Žalgiris' postseason dream surely ended on the floor of the Final Four here tonight. Po 24-ame ture patirto pralaimėjimo prieš Baskoniją ir likus sužaisti vos 6 rungtynes, Žalgiris viravo ant iškritimo slenkščio. Šarūno Jasikevičiaus viltys antrą sezoną iš eilės ištempti savo komandą į atkrintamąsias atrodė žlugusios. Tačiau tai, kas nutiko vėliau, vadinama vienu iš geriausių sugrįžimų Eurolygos istorijoje. Įspraustas į kampą, bet vis dar alsuojantis Žalgiris 25-ame ture parodė charakterį, kai 34 taškais įveikė Gran Canaria ir iškovojo 4-ą pergalę iš eilės. Bet artėjant dviejoms sunkioms rungtynėms išvykoje, jų šansai vis dar kabojo ant siūlo. I think the guys believe it's just a matter of going, you know, one game at a time, one practice at a time. We got to keep pushing and see what happens. 29-ame ture Žalgirio laukia gyvenk arba mirk dvikova su Pirėjo Olympiakos komanda. Abi ekipos kibo viena kitai į atlapus dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Saga of the Greens continues. Žalgiris, who for all the world 5 rounds ago looked dead and buried, are still in the game. Po pergalės jų laukia paskutinis, bet milžiniškas barjeras. 10 kartų Eurolygos čempionas ir titulą ginantis Madrido Realas. Tačiau ir prieš jį Žalgiris sugebėjo sukurti stebuklą. Atkrintamosiose varžybose Žalgiris kausis su Stambulo Fenerbahčė. Šarūnas Jasikevičius stos prieš Željko Obradovičių, trenerį, padėjusi jam iškovoti čempiono titulą 2009 metais. Į atkrintamąsią Žalgiris žengia kaip outsideris, bet toks jis buvo ir praeitą sezoną. Tą kart kauniečiai Olympiakos klubą išsiuntė namo jau po 4 akistatų. Per rungtynes vidutiniškai rinkęs 17 taškų Brendonas Deivisas buvo kertinė tos komandos figūra. Reguliariajame sezone dar labiau pagerinęs rodiklius beveik visose kategorijose, amerikietis dabar yra nusitaikęs į finalinį ketvirtą. Esame komanda, kuri gali kovoti dėl titulo, tad nemanau, jog tai yra stebuklas. Mes taurę medžiojame taip pat kaip ir visi kiti. Tik manau, kad dabar sulauksime daugiau pagarbos.